Kaukas. Kadaise, seniai seniai, gyveno mergaitė vardu Fiona ir berniukas vardu Finas. Jie buvo brolis ir sesuo. O kas, jeigu aš jums pasakyčiau, kad jie buvo ne tik brolis ir sesuo, bet ir to paties amžiaus? Iš to jūs turbūt spėtumėt, kad jie buvo dvyniai. Ir būtumėte visiškai teisūs. Kai dar buvo visai maži, jie liko našlaičiai. Ir nuo to laiko gyveno su savo senelė, jos mažame ūkyje šiaurinėje Škotijos dalyje, kuri labai primena raganos kepurę. Fiona ir Finas buvo laimingi gyvendami pas savo senelę, nors jie ir žiūrėjo, kad jie du atliktų namų darbus, valytųsi dantis du kart per dieną ir kas kart prieš valgį plautųsi rankas. Tačiau taip pat skaniai maitino jas košę, šviežiai sugautą žuvimi ir škotiškų vaisių pyragu. Senelė pajėgė juodu taip gerai maitinti dėl to, kad jie gyveno visai netoli upės. Netoliese buvo pieva, kurioje ganėsi jų avės ir karvės, dirvoje jie augino javus, o šalia upės, kurioje galėjo užsimanę bet kada žvejoti, augo vaismedžiai. Taigi dvyniai laimingai gyveno ūkyje su senele, kuri ne tik juos maitino, bet prieš miegą kas naktiems sekdavo pasakas. Dvyniams labiausiai patiko klausytis istorijų apie Kauką. Belharn Hillas buvo visai netoli jų ūkio ir vietos vadinamos pilkosiomis kamsterio akmenų piramidėmis. Senelė pasakodavo, kad šios senovinės akmenų piramidės nuo seno yra pilnos magijos ir kad jose kartkartėmis apsigyvena padarėlis vadinamas Kauku. Tačiau jis spėjo, kad jie niekados nepamatysia šio Kauko, nes jis yra labai drovus ir dažniausiai būna išvykęs rūpintis tais, kuriems reikia pagalbos. Belharn Hillo Kaukas išties dažnai keliaudavo po šiaurės Škotijos laukymes ir kaimus, padėdamas žmonėms, tačiau kartkartėmis grįždavo pailsėti į Belharn Hillą. Taip jau nutiko, kad šį kartą Kaukui sugrįžus namo į Belharn Hillą, netoliese esančiame ūkyje, įvyko baisi nelaimė. Pasibaigus žiemai, Fionos ir Fino senelė pradėjo pavasarinį valymąsi. Jį užsilipo ant virtuvės stalo, norėdama nušluostyti dulkes nuo aukštos spintelės viršaus. Tačiau niekaip nevaliojo ten pasiekti. Apsidairiusi po virtuvę, prie židinio pastebėjo kėdę ir nusprendė ją užsikelti ant stalo. Tada užsilipo ant stalo, o nuo jo ant kėdės. Bum! Parbėgė iš lauko dvyniai, rado senelę gulint ant grindų. Ai, iš skausmo dejavo senelė. Būsiu susilaužiusi koją, bėkite kviesti gydytoją. Atvykęs gydytojas pareiškė, kad jai tikrai lūžusi koja ir mažiausiai 3 mėnesius jį privalo ilsėtis. Koks siaubas, išėjus gydytojui, tarė senelė. Kasgi dabar melš karvę ir muš sviestą? Aš, atsakė Finas. O kas rinks vilną ir iš jos verps siūlus? Aš, sušuko Fiona. O kas gamins valgį ir kuops namus? Mes abu, pasakė Fiona ir Finas drauge. O kas suars laukus ir paruoš juos sėjai? Dvyniai susižvalgė ir nepratarė nė žodžio, nes puikiai žinojo, kad ne vienas iš jų niekaip nepajėgtų suarti laukų. Jei to nepadarysime, žiemą visai neturėsime maisto, pasakė dvynių senelė ir nusiplėšusi per galvą prie juostę, ėmė gailiai raudoti. Fiona ir Finas labai nusiminė. Ir išėję laukan ilgai galvojo, ką daryti. Ir taip jau nutiko, kad tuo metu pro šalį namo ėjęs Belharn Hillo Kaukas nugirdo jų pokalbį. Kadangi joks geras Kaukas negalėtų nusileisti negirdomis prašymo padėti, o Belharn Hillo Kaukas buvo netgi labai geras Kaukas, jam pagailo dvynukų ir jų senelės. Pasislėpęs už tvoros, jis uždainavo. Aš suarsiu jūs žemelę, siūliukus suverpsiu aš. Ir pamelžęs jūs karvelę, darbelius pratęsiu aš. Dvyniai nutilo ir įsiklausė į šią keistą dainelę. Jie greitai apibėgo tvorą, kad pamatytų, kas ją dainuoja. Tačiau vos jiems priartėjus, Kaukas nusirideno į griovį ir pasislėpė po lapais, kad jo niekas nepamatytų. Fion ir Finas įdėmiai ieškojo, bet niekaip nerado dainininko. Sutemus jiedu parėjo namo ir papasakojo seneliai, kas nutiko. Tai galėjo būti Belharn Hillo Kaukas, išsyk suprato senelė. Iškepkite avižinių paplotėlių, sutepkite juos medumi ir padėkite ant kėdutės prie ugnies su debenėlių grietinės.
Jei ryte nieko neberasime, žinosime, kad pas mus apsigyveno kaukas, kuris padės mums šią nelaimės valandą. Fiona ir Finas padarė viską, ką buvo liepusi senelė, ir kitą dieną atsikėlę neberado nieko, ką iš vakaro buvo paruošę. Nuėję į tvartą, vaikai pamatė, kad karvė jau pamelžta. Nuėję prie muštuvio, pamatė, kad jis pilnas sviesto. O nuėję į laukus, pamatė, kad viena vaga jau išarta. Ir taip kartojosi kasdien. Visą pavasarį ūkio darbus naktimis atlikdavo kaukas. Dirva buvo išarta ir užsėta, namai švarūs ir tvarkingi, maistas pagamintas, o virtuvėje pilna žuvies. Kas vakarą Fiona ir Finas palikdavo kaukui dubenėlį grietinėlės su medumi perteptais avižiniais paplotėliais, o atsikėlę ryte nerasdavo nė kasnelio. Vasarą javai užaugo, o vaisiai prinoko. Tada ėmė pūsti šaltesni vėjai ir medžiai nusidažė geltonais bei rosvais atspalviais. Atėjo metas nuimti derlių. Vaisiai buvo surinkti į pintines, bulvės iškastos, javai nukulti, o žuvis pasūdyta ir išrūkyta. Viskas buvo parengta žiemai. Ir kaip tik tuo metu Fiona ir Finui ėmė knietėti sužinoti ką nors daugiau apie kauką. Vieną naktį jie nusprendė nemiegoti, kad pagaliau jį išvystų. Vakare kaip visada paruošė jam maisto ir pastatė prie židinio. Tačiau užuot ėję miegoti, patys pasislėpė spintelėje ir stebėjo virtuvę pro plyšį durelės. Laikrodžiai išmušus vidurnaktį, namų duris atsidarė ir į vidų įžengė keistas padarėlis. Jis buvo visas sudžiūvęs, labai žemas, turėjo ilgus plaukus ir dar ilgesnę barzdą. Jo ilgos kabančios rankos kone siekė grindis, o apsivilkęs jis buvo kiltų, padarytų iš didelių lapų. Atėjęs į virtuvę jis uždainavo. Šviežios grietinėlės ir šilto medaus, kas vakarą gauno šito skanaus, sušalusias kojas pakeliai sušilsiu, tol skanų paplotėlį skaniai aš sukirsiu. Vaikai žinojo, kad turi sėdėti labai tyliai, kad neišgazdintų kauko. Tačiau šis, vos tik suvalgęs paliktą maistą, išdūmė darbuotis laukan. Jam išėjus, Fiona pasakė. Nenuostabu, kad jam šalta, juk jis visai nuogas, apsijuosęs tik tuo kiltų iš lapų. Ir dar basas, sušnabždėjo Finas, turbūt jam labai skauda vaikščioti ant akmenų. Kita rytą Fiona ir Finas nuėjo prie skrynios, kurioje jų senelė laikė visus siuvimo reikmenis. Išsitraukė medžiagos skiautelę bei odos gabaliuką ir pasakė seneliai, kad nori pasiūti kaukui drabužius ir batus. Negalima kaukui nieko palikti, tik užkasti ir atsigerti, sakė senelė. Bet jam reikia drabužėlių, atsakė dvyniai. Jis vilki tik žalią kiltą iš lapų ir vaikšto basas. Įspėju jūs, pakartojo senelė. Jei padovanosite jam ką nors daugiau, niekados jo nebeišvysite. Juk dabar mes vyresni ir stipresni. Galime patys tau padėti, tarė Fiona. Be to, juk artėja žiema, pasakė Finas. Jei kaukas neturės ko apsivilkti ir apsiauti, jam bus labai šalta. Senelė pažvelgė juos su pasididžiavimu, už jų gerus norus ir pasiryžimą padėti kitam. Be to, žinojo, kad koja jau greit sugis, ir galbūt jau atėjo metas jiems kauką paleisti. Taigi jį davė dvyniams medžiagos skiautelių, odos gabalėlį ir išmokė juos siūti. Fiona ir Finas labai stengėsi pasiūti kaukai mažytį kostiumėlį. Jis susidėjo iš geltonų marškinių, žalios liemenės, languotų kelnių ir raudonų odinių batukų. O apsigopti ant viršaus, vaikai dar pasiuvo puikų vilnonį apsiaustą su ryškiai mėlynu gobtuvu. Po kelių dienų, šalia grietinėlės dubenėlio ir lėkštės su medumi perteptais paplotėliais, Fiona ir Finas padėjo savo pačių siūtus drabužėlius ir batus. Kita rytą, prabudę vaikai išvydo, kad kostiumėlio nebėra. Su juo dingo ir Belnharnhilo kaukas. Jie stebėjo, kaip jis nueina keliu garsiai dainuodamas. Turiu aš liemenę, odinius batus, languotas kelnytės ir marškinukus, vilnonį apsiaustą su gobtuvu, ir gero daryti kitur aš einu. Dvinių senelė tarė, juk sakiau, kad negalima palikti jam nieko daugiau nei maisto, nes jis įžeis. Nemanau, kad jis įžeidė, pasakė Finas. Ir aš nemanau, tarė Fiona. Manau, kad jis pamatė, kad tavo koja jau beveik sugijo ir kad mums jo nebereikia, todėl leidosi ieškoti šeimos, kuriai bus reikalingesnis.
Dviniai vis klausinėjo savo senelės vieno klausimo, į kurį ji niekaip negalėjo atsakyti. Jei Kaukas įsižeidė, tai kodėl išėjo apsivilkęs mūsų dovanotus drabužius? Pabaiga.